Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale ir vėl ant stalo turim didelę dėžę su spausdintuvu. Nedažnai turim spausdintuvus, bet labai norėjom šiandien apie vieną iš jų pašnekėti. HP Never Stop serija. Tai ant stalo turim printerį, lazerinį iš HP kompanijos MFP 1200 serija Never Stop, jie taip ją vadina, Never Stop dėl to, kad pagaliau tai pirmieji, kurie jie pristatė tokį printeriuką, kurį jūs galite užsipildyti patys namuose legaliai. Tai šitas filmukas bus trumpas, parodė tik tai galimybės, kur anksčiau nebuvo lazeriniuose printeriuose. Atsimena, darėm ir Epsono tokio spausdintuvo apžvalgą, kur buvo jie rašaliniai ir ten buvo galima atspausdinti begalybę daug lapų iš vieno užpildymo. Jau lazerinis spausdintuvas ir šitas, kuris prieinamas kiekvienam, tik išpakavus iš dėžės, galima atspausti 5000 lapų, kas yra very cool ir plus jisai turbo greit spausdina. Taip, tai tik išpakavus iš dėžės visą laiką reikia nepamiršti, kad visas lipnės juostas, kurios yra užklijuotos, dažniausiai kažkokia labai pastebima spalva reikia nuklijuoti ir kartais jos yra paslėptos ten, kur jūs nenorit, kad jos būtų paslėptos ir žmonės būna pasimetę, nes neatspausdina iš karto, tai žodžiu viską reikia nuplėšti, nes čia ir transportavimui, ir apsaugai, kai kurie dalykai yra netgi palindę po pačiu korpusu. Pagrindinis dalykas, kurį tikriausiai reikia nusiimti, yra va štai šitą. Ištraukiam va šitą apsaugą, kuri nuo būgno nuojama apsaugą ir tuomet galėsite spausdinti, nes jeigu šitą nepadarysite, tai lapai tiesiog lys balti. Ir that's it. Turime dėklą lapams apačioje stalčių, kurį galima apsaugoti nuo dulkių, kas yra labai faina ir taip ilga amžiškesnis bus pats spausdintuvas. Va. Telpa, jeigu neklystu, apie 150 lapų pačioje. Viršuje turim valdymo skidelį, kur viską matot, kas tuo pačiu vyksta. Čia mes turim multifunkcinį spausdintuvą. Viršuje turim kopijuoklį. Tai pagrindinis dalykas, dėl ko šitas printeris čia ir dėl ko mes jį norim parodyti, kaip ir minėjau, jį galima patiems pasipildyti ir dėl to jis yra Never Stop, nes galite nusipirkti tokių papildų iš HP kompanijos, tokie švirkštai, kaip matom, atrodo, tokie kaip švirkštukai ir juos galite pasipildyti patys namie per kelias sekundes ir spausdinti toliau. Netgi visos instrukcijos yra parodytos, ką reikia padaryti ant pačios pakuotės, susiplakam, nuėmam visas apsaugas, įsidedam į tam tikrą lizdą, pasukam 108 laipsnių, pripampuojam švirkštą, viskas yra cool, toksai garselis atsiranda, atsukam, nuėmam ir done. O pati pildymo talpa yra čia viršui labai gražiai matosi, kurioje vietoj bukt, įsistato, suspaudžiam ir viskas. Nebereikia niekur keliauti, jokios parduotuvės, neštis ar dar kažką, viską galite patys pasidaryti ir galite užsakyti kelis to švirkštus ir tiesiog turėsite visą laiką atsargoje, jeigu kažkur pritrūksite miltelių spausdinimui. Tuo pačiu šitas printeris yra ir bevielis, taip kad jūs galite spausdinti ir pajungę į bevielį tinklą ar iš savo telefono, ar iš kompiuterių be laidžių būdu, tas yra labai, labai patogus dalykas, taip kad šitas printeriukas ne tik namam gali būti skirtas, bet ir mažam ofisui, kur yra keli žmonės, kurie spausdina gan dažnai ir tuo pačiu užtenka papildymo labai ilgam laikui, kaip ir sakiau, net nusipirkus iš dėžės, jo užtenka 5000 kopijų. Taip, tai dabar jis jau čia pas mus veikia ant stalo, tai prisijungus jį prie kompiuterio ir į elektrą reikia nueiti geriausia, rekomenduoju bent jau aš, nueiti į gamintojo puslapį ir pagal modelį atsisiųsti reikiamus driverius vadinamuosius, kad būtų jie naujausi tokie, kokie turi būti. Juos atsisiunčia, atsirašė tą kompą, jis viską pats sutvarko ir nieko daugiau daryti nereikia ir galite iš karto spausdinti. Nebent norite susijungti į Wi-Fi, todėl reikia truputėlį ilgiau pasėdėti ir su mygtukais pažaisti ir labai lengvai prisijungsite prie tinklo. Ir tada per HP Smart Appsą telefone, tarkim, galėsite ir kontroliuoti, ir spausdinti pagal šitą. Tai mes įdėję jau esam lapų, pabandysiu aš greitai atspausti. Taip, 3, 2, 1, paspaudžiu ir pažiūrėsim, kaip greitai ar negreitai jisai čia sureaguos. Užsikūrė. Ir važiuojam.
kažką atspausdino. Ai, tiesa, turim tokį e-mailą susikūrę, kuriuo galite tikrai rašyti visus klausimus, ką jis jums domina. Mes tikrai pabandysim patarti ir kiekvieną mėnesį pabandysim video formatu padaryti jums atsakymus. Kiek galėsim atsakyti, tiek galėsim atsakyti. Taip kad rašykit klausimus, nepamirškit, siųskit nuotraukas, gal kokią rubriką jokingą sugalvosim. Tai vat yra... Taip, nors taškų per colį nėra įspūdingai daug šitame spausdintuve, bet tekstas tikrai labai gerai atrodo ir nesimato jokių iškrypimų. Nu jo, biškai per daug šviesos, bet va, greit irgi padarė. Taip, tai HP Neverstop 1200 Double V kainą galite rasti, va čia dangtį atidarau ir matosi labai gražiai. Kaina nėra didelė už tokį prietaisą, kurį jūs galite valdyti realiai patys. Kada norit užsipildot, kada norit nepildot, kada norit nusiperkat ir taip toliau. Nieks jūsų nesustabdys spausdinant kažkokius savo darbus, nebent patys būsit užmaršuoliai ir pamiršite nusipirkti fainą švirkštą, kurį naudojat pagaliau gera linkme, o ne ta, kad blogus dalykus pasidaryt. Multifunkcinis prietaisas ir... Kas yra faina, kad HP prietaisai kuo toliau tuo labiau gražėja ir šitas prietaisas irgi negadins akių. Taip, jis yra šiek tiek didesnis, nes yra lazerinis, bet overall labai greitai spausdina, turi dulkių apsaugą ant popieriaus dėklo ir tas yra tikrai labai faina. Taip pačiu, bevėlė funkcija padeda visur ir visada. Tai jeigu norėsite įsigyti šitą spausdintuvą iš HP kompanijos, įdėsime nuorodą į topo centro elektroninę parduotuvę po šito video ir ten galėsite paspausti, nueiti, nusipirkti ir būti laimingi, spausdinant savo darbus. Ačiū, kad žiūrėjot ir ate.